o ten tai atrodo, kad pila. Ir aš būtent ten ir važiuoju. Nežinau kaip kitose šalyse, bet Norvegijoje įmanoma pabėgti nuo lietaus. Matau tą debesį. Tai aš ten apačioj važiavau ir čia užkilau ir pabėgau, išsiliko tas debesėlis. Ten gan rimtas debesis išstrigęs tarp kalnų. Na, tai nereiškia, kad kitas debesėlis manęs nepasigaus, nes čia tokių yra tamsuolių, bet nuo vieno pabėgau. Yeah. Pasižiūrėjau savo maršrutą, tai mano maršrutas dabar eina ne per 17 kelią, kuris eina čia, o į 802. Tai čia stovi ženkliukas. Pasirodo, nuo bodo jau nutolau per 444 km. Not bad. Ir judam toliau į pietus, o ten debesiukas. Nu, turbūt nepavyks išvengti, nebent jis greitai praplauks, nes vėjas nemažas, tai debesis greitai juda. Kondensuotas pienas virš 6 eurų už skardą. Kilogramo kaina 16 eurų. Not bad, not bad. It's raining, man. Hallelujah, it's raining, man. Na, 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 na. Debesis gaudo mane. O aš nuo jų bėgu. Ir čia taip minu. Purškia. Nu ką, purškia, tai purškia. Važiuoju. Ir tada taip topt. Mlemba, aš juk neužsidėjęs neperšlampamų kelnių. Ta prasme, buvau įpratęs, jeigu užsidėjęs kelnes, tai jau neperšlampamos. Bet atsimu, kad aš dvejas kelnes turiu. Nes ryte galvoju, ai, tai čia silpnai dar purškė, tai užsidėsiu paprastas kelnes, tas vadinamas vaikščiojimo. Nu, nelijo, pradėjo purkšti, vėl nustojo, nieko. Taip stipriau pradėjo purkšti, po to galvoju, blembo, juk mano neperšlapamos, tai neuždėtos. Tai užsidėjau, tai dabar tokie va, žemyn aukštyn kalniukai, kol kas nieko, puškuoju. Nu, nėra tokių kalniukų, kurio neįveiktų mano kojytės. Dar viena kryžkelė, nu, pasitikrinam, kur čia man važiuoti. Tai toliau laikausi 771 kelio, po to iššoksime į 770. Čia kaip atrodo mano stalas, kai atvažiuoju ne tik pavalgyti, bet ir sumontuoti video. Arba atvirkščiai, ne tik sumontuoti video, bet ir pavalgyti. Tai be to aš čia viską apsitvarkau ir biškai gražiau atrodys staliukas. Nu va, sumontavau vlogelį ir saulutį išlindo. Bet taip ir žadėjo. Kiek žiūrėjau orus, kad jau į vakarą biškai prasisklaidys tie debesėliai ir išlys saulutė. O man 50 minučių plus minus iki kelto. Ir
jau po jo tikrai nežinau, kada bus keltai. Nu, pagal mano dabartinės keltų žinias, nes jau praplaukiau ne vieną, man reikia Hofles Land, tai Fra Hofles, tai iš Hofleso, iš to miestelio, kur aš dabar esu. Ir jie nededa dvitaškį tarp laiko, tai dabar yra 19:19, tai vadinasi, jisai šitas keltas išplauks 20:00, jie tiesiog nededa dvitaškį, aš nežinau. Jiems ką pritrūko rašalo, kodėl jie taip daro. Tai realiai prieš paskutinį keltą spėjau, super. Na čia mano bent žiniau, bet manau taip ir bus. Nu ką, vėl pakrautas. Siemam raciją. Ir pasiemam pakrauti kažką. Tai va, iš dalies norėjau nakvoti, kaip matėt, prie to iškišulio, kur pakėliau su dronu. Bet bandžiau čia naisėti, pelkės, šlapė, buvo neįmanoma realiai. Tai sulaukiu vakaro, buvau prisėdęs toje kabinukėje ir ten sakė, galima nusipirkau kavos, sako, čia nais, gali dabar paspildyti kiek tik nori. Tai išgėriau du puodelius ir dar turiu vieną trečią ant stalo pasidėjęs. Pirmoji tokia vieta Norvegijoje, kur galima paspildyti kavos. Ir viskas. Jau 11, tamsu. Tai einu valgyti ir lysiu miegmaišiuką. Ačiū, kad žiūrit. Ačiū, kad prenumeruojat, kas dar neprenumeruoja. Ir geros jums dienos, šiaip nežinau, kuriuo metu žiūrite vlogus. Kiti žiūri po darbų, kaip man rašo, kiti žiūri ryte prieš darbą, kiti žiūri per pietų pertraukas. Tai man pačiam įdomu, kada jūs žiūrite ir kada jums patogu žiūrėti mano vlogus, tai komentaruose parašykite, koks jums laikas yra optimaliausiai žiūrėti mano vlogus ir kada jūs randate tam laiko. Tai lauksiu atsakymų ir iki!